labai dažna problema ir ji susijusi tiek su pašalinių nekurių vaistų vartojimu, ji susijusi su kokiamis tai lygomis, kurios ardo mūsų sveikatą, na, pavyzdžiui, ten depresija, visokie ten tie autoimuniniai procesai, kurie vyksta ten daugybė kitų, visokie ten tie raumenų silpnumą įtakojantys tie veiksniai su mūsų mityba yra susiję, todėl kad ląstelienos mes mažai valgome. Ir skaidulos yra dvejopos, vienos jų yra netirpios, tai yra tos, kurios yra luobelėse visokiose. Na, ten, mes žinome, kad tarkim, ar vaisių, ar daržovų luobelės, ir mes jas kartais berime, tokias, bet mes turim gauti tirpių skaidulų ir turim gauti apie 30 gramų. Taip sakoma, kad gaunam geriausiai apie 10 gramų, turim gauti įvairių, nes tik tirpios skaidulos maitina gerasias bakterijas, tik tirpios. Ir vėlgi, mes dažniau valgom rafinuotą maistą, perdirbtą, tokius pusfabrikačius ir daržovės, pirmai kalbėjom apie kokybę, tai jos neretai perkamos paruoštos salotos prekybos centruose arba supjaustytos kažkokios tai celofonuotos, jos praradė savo maistinę vertę, negana to papildomai. Tai jeigu mes nevalgom ląstelienos, kurios skatina peristaltiką, kaip minėjau, jeigu mes nemaitinam gerų bakterijų, jeigu mes vartojam vaistus, kurie naikina gerasias bakterijas, o naikina antibiotiką, antibijos prieš gyvybę, chemoterapiją, kontraceptikai, nesteroidiniai prieš uždegiminiai, ne tokie populiarūs kaip ibumaksas, dandiklakas, indometacinas ir taip toliau. Ir taip pat prieš diabetiniai vaistai, prieš traukuliniai, ten tie migdomieji vaistai ir kai kurie kiti hormoniniai, steroidiniai, reiškia hormoniniai vaistai. Tai dėl gerųjų bakterijų stokos mes taip pat turime šitą problemą. Ir dar, jeigu mes negerim skysčių, o šiaip polinkis vidurių, jeigu mes nevalgom riebaus, nors visai nieko riebaus, jeigu mes kenčiame nuo pilvo pūtimo, vėjuotą dieną skalbiniai geriau džiūsta ant virvės negu be vėją dieną, kad tai reiškia praktiškai, kad tas perteklinis vėjas, jeigu pilve vėjuota, tai tada išsausinama žarnų turinys labiau negu įprastai. Ir šita problema aktualesnė tie vadinamiem vata došo žmonėms. Kada mums nusistatyti šitą problemą, kokie kriterijai tada. Ir vėda sako, kad išvalyti žarnyną nuo to perdirbto maisto turėtumėm prieš pusryčius, kiekvieną dieną. Aš savo pacientų visada klausiu apie šį veiksmą. Ir man sako, na, normaliai, sakau, tai kada, kas 2-3 dienas jiems normalu, nes kažkada buvo, tai įvykdavo kartą savaitėje, tai yra nenormalu. Kodėl? Todėl, kad dėl daugybės priežasčių, viena, kad keičiasi pH, puvimo procesai vyksta. Ir ta pH nepalanki sveikom bakterijom. Išveša patogeninė flora, dar aišku, kad primeta poreikį, kai mes kalbėjom saldžiam skoniui, mes pataikaujame ir taip toliau. Vidurius kietina vartojama kava. Ir kava turi tą vadinamą diuretinį arba šlapimą varantį poveikį. Mano pacientai dažnai man sako, kad priešingai, iš geros kavos, jie tada gali nueiti į tualetą. Tai iš tikrųjų kava veikia apgaulingai. Ji nusausina visą organizmą, gilina problemą, tačiau ji prilaiko vandenius skysčius storajam žarnyne tokiu būdu, suminkštydama žarnų turinį ir padėdama jam pasišalinti. Ir kad mes turėtumėm rimtai žiūrėti į šitą fiziologinį reiškinį. Jeigu to nedarom kasdien kartą du dienoj, tai turėtumėm pagalvoti apie jo sveikatą žalojantį poveikį. Kaip, kuo žaloja? Minėjau, kad puvimas vyrauja. Kad kraujotaka apie žarnyną yra ypatingai gera dėl to, kad gautumėm kuo daugiau naudos iš praryto maisto. Reiškia, kad
per tas, kaip aš anksčiau minėjau, uždegiminės žarnos sieneles ir pralaidų žarnyną, tada pradeda patekti tai į kraują, ko neturėtų patekti. Reiškia, mes užsiteršėme, dirginęs imuninę sistemą, apie tai kalbėjome ir tada alergijos visokios ir vėliau to imuniniai procesai pasireiškia. Kita vertus, tas laiku nepašalintas žarnų turinys tolydžio sausėja, nes su storai žarnai vyksta skysčių siurbimas. Ir jis mechaniškai spaudžia žarnų sienelės trikdydamas jose kraujotaką, reiškia, ten tokios toksinų balutės tuomet kaupiasi. Ir kaip minėjau, tos mikroįplyšimukai, per tos mikroįplyšimukus tada sėjasi ta patogeninė flora kaiminiuose organuose, genitalijose ir sukelia dažnai problemas, kurios gydomas kokiamis žvakutėmis arba tepaliukais. Bet nesutvarkiu žarnyno veiklos grybeliniai susirgymai neišnyks. Bet kokia būtų jų sukelta liga, arba bet kokia diagnozė, jeigu būtų nustatyta. Ir labai svarbu mums būtų šalia ko savo padėti, pasirenkant tinkamą tų atliekų šalinimo būdą, na, tuštinimosi būdą. Aš anksčiau taip iš aukšto žiūrėdavau į tupyklas ir manydama, kad tai yra tiesiog, nu, toks vat, neišprususių žmonių, nu, tokių biednų žmonių reikalas. Bet pasirodo, kad tai labai fiziologiškai yra atsitūpus tai daryti. Todėl, kad tarp tiesiosios žarnos ir anus mums tupint beveik nelieka kampo, o sėdint susidaro kampas, kad tai reiškia, kad sunkiau slinkti žarnų turinį. Tai dar jeigu jis sausesnis, tai jam tada aišku, kad šitas procesas pasunkėja ir keliagumai. Kita vertus, yra toks raištis, kuris juose, toks raumo, kuris juose tiesia žarna beveik prie finišo tiesiosios, beveik prie anus. Ir mums tupint, šitas raištis atsipalaiduoja, to pasekoje tiesiosios žarnos spindis paplatėja. Mums tupint, mums sėdint ant unitazo, šiuolaikiškai, šitas raumenukas siaurina tiesiosios žarnos spindį ir kartu su tuo kampu nepalankiu tuštinimusi pridaro mums problemų. Tai patarčiau aišku, neperdarysim savo dabar, savo tų VC patalpų, bet patarčiau padėti po kojomis kaladėlės, ypač kam tai aktualu, įdant keistusi mūsų anatomija ir kitą vertus palinkti į priekį, šiek tiek pasvirti ir prieš einant į tualetą patupėti 5 minutės atsitūpus šiaip jau kur nors ten kambarį, kol tas kambarėlis mus pakvies. Padeda, na, vadinate, žvakė. Iš mokyklos laikų turbūt prisimename daug kas. Ir kam sunku išlaikyti dubenį pakeltą, paremtą rankomis arba neparemtą, tai galima atremti sieną tiesiog sėdmenis ir tokiai padėti pabūti, kaip 5-10 minučių. Kodėl? Todėl, kad ta tolydžio kietėjančia, laiku nepašalinta žarnų turinį, veikia žemės trauko dėsnis ir mes daug laiko praleidžiam vertikalioj padėty. Tai suprantama, kad tos kietos masės spaudžia nu, tas pačias žarnų sienelės daugmaž. O storoji žarna yra apie 70 linkių. Mes turbūt švedarų kepimo laiku aš pamenu tas tokias nišas, kuris reikėtų valyti ten. Pristatydavo mane. Nors ir rūkydavau. Tai štai, tai pakeitus kūno padėtį mums, absoliučiai priešingai, suprantama, kad pradeda atšokti tos kietos masė, tos kietos dalys mūsų žarnyne ir atsikūrė kraujotaka žarnos sieneliai, ten, kur buvo užspausta. O dar, jeigu mes pridėsime pilvinį kvėpavimą, reiškia, giliai joginį kvėpavimą mes įkvėpiam, pilvas į priekį iškvėpiam, jo pilvas spaudžiam prie nugaros, tokiu būdu mes sudarysime slėgių skirtumą, pilvo ertmėj ir pamasažuosime žarnyną ir padėsime toms masėms
palikti tą joms jau jaukią vietą tapusią. Ir šalintis kabalabati kvėpavimas, diafragminis kvėpavimas, būnant šitoj vat, žvakės asana, labai padeda mums taip pat. Aišku, kad daugiau daržovių. Mums reikia galbūt ir padėti savo žarnynui, atkuriant gerasias bakterijas. Ir maitinant jas. Ir įsivedant ir netirpės skaidulas, ne tik tirpės skaidulas. Mes turim galvoti, kad tam, kad mūsų gerosios žarnyno bakterijos maitintų mus, mes turime jas maitinti. Ir mes turim valgyti galvodami ir apie jų gerovę, apie jų sveikatą. Nes jos teikia neišpasakytą naudą. Man kaip gydytojas šitiek atradimų šitoje vietoje yra. Begaliai procesų dalyvauja gerosios žarnyno bakterijos, cholesterolio reguliavime, gliukozės reguliavime, svorio reguliavime. Šitiek bandymų dabar daroma yra su pelėmis nabagėmis, jos ten kenčia, bet pasitarnauja mums. Tai pavyzdžiui, pelės gimsta per cezarį, įdant jos išliktų steriliomis ir tada joms, tarkim, supilamas nutukusių pelių išmatos, jos pradeda storėti. Lieknukio pelių išmatos jos lieknėja. Depresuotų pelių išmatos, jos nieko nenori daryti, jos ėsti nenori, jos ten visai nosis nukabinė gyvena linksmų pelių priešingai. Ir tada pradėta ieškoti, buvo tai, kas įtakoja visą tai. Ir paaiškinama yra, pasirodo, kad gerosios žarnyno bakterijos gamina tokias trumpos grandinės riebalų rūgštis, kai kurios jų patenka per kraują, keliauja į kepenis ir dalyvauja sprendžiant energijos paskirstimo klausimus ir kur nukreipti su maistu gautą energiją, palikti kepenyse glikogeno pavidalu, siūsti į raumenis, įdant tarnautų raumenų darbų kaip kuras, ar nukreipti į riebalinės ląstelės tada. Tai šita funkcija yra dubliuojama, nes, kaip minėjau anksčiau, mes žarnyno bakterijas labai dažnai naikiname, nenumanydami apie tai, tai tada jau šitokia svarbi organizmo veikla, kaip energijos paskirstimas, labai nukentėtų, mes sveikata labai mūsų nukentėtų. Tai dėl to yra dubliuojama, bet labai svarų įnašą į tai turi. Ir daugybė, visa B grupės vitaminų šeima yra, turi būti gaminama. Jeigu yra kam gaminti žarnyne, tame tarpe B12, D vitaminas, ten melatoninas, miego hormonas pasirodo žarnyne gaminamas. Negana to, kad prieš mikrobiniai peptidai mes kalbėjom apie imunitetą, tai imunitetas siejamas ir su žarnyno veikla, gerų žarnyno bakterijų veikla. Ir ten toliau amino rūgštis, sintezė ir daugybė kitų veiksnių. Taip kad labai vertai prisižiūrėti. Tai va, tai jeigu vidurių užkietėjimas yra, aišku, kad neturime gerų bakterijų. Vienareikšmiškai.